su tuo pačiu Želimiru Obradovičiumi nori vėl būti finalinėme ketverte, nori žaisti Romoje ir nori laimėti. Pakeisti Loreną Vucą. Turim tuomenyje tai, kad nebėra ir Ratko Vardos, todėlgi ne. Ir atrodo, kad Gintaras Krapikas pasidavė prašymams. Kaunas Portugalė patenkinta. Ir ta akimurka išmušė dabar. O, kokie aplodismentai Aurelijui Žukauskui. Ko gero galima pusę bent jų perleisti Lorinui Vucui, kuris vėl nuleista galvą palieka aikštę.